Sveiki, vakar atvykau ir grįžtu vėl prie darbų čia. Šį rytą aš patraukiau brezentą nuo ten iki šičia. Rodo, kad gali būti lietaus sekmadienį ar kitą savaitę. Tai šitas kaip ir man turėtų leisti galėti toliau dirbti. O vakar grįžęs palyginau šitą, pririšau, kad galėčiau pradėti dabar pradėsiu kalti. Nu tai ką, šitą gan arti prie baigimo. Šitos, pirmas etapas iškalti šonus. Po to reikės šitos aukščius palyginti, bet dabar, kaip matai, aš apsirengęs, žiauriai man karšta, slepiuos nuo uodų, prakaituoju. Va, šitą preliminariai jau baigiau, abi pusės 3 cm gylio nuo pačio viršaus. Dabar reikia grįžti su geresniu pjūklu ir čia pjausiu, čia greičiau turėtų eiti. Šitiek pasiekiau ir vabzdžiai mane kankina, ar net bimbalai išeina, tai reikia iššokti į upę. Šitas pirmutinis neina taip puikiai, kaip norėčiau. Biškiai per plonai padariau šitą, kuris jungiasi, bet kitaip dabar per ilgai būnu, atsiranda debesys uodų ir reikia pasišalinti. Iš viršaus tai atrodo visai normaliai, bet dar, pavyzdžiui, čia yra tarpų ir kitoj pusėje. Tai reikia daugiau šonus čia pagauti ir tikėtis, kad įsileis. Dabar jau vėlu, reikia jau baigti. Labas rytas. Turiu būti žiūriai karštą dieną. Tai nežinau kaip, bet mano kūnas atsikėlė pusę 5. Dabar iškalsiu kavos ir eisiu padirbėti. Ėjau miegoti 12 kokią. Tai tikiuosi, kad būsiu pavargęs, kai saulė išlys ir bus karšta. Tai įdomu, ar išeis šitas pokytis režimo.
Va jau po 8. Čia jau mano darbo įranga su ilgom kelnėm. Tai išbandau dabar 2 dieną naujo režimo. Pamiršau. Tai galvoju vakare dirbti geriausia. Tai turiu savo šviesuką čia ir bandysiu pradirbti iki, kiek išeis. Čia kur esu dabar, tai šį rytą, kai kamera išmirė, tai aš gavau beveik ten, kiek noriu. O dabar žaidžiu, kaip su diržais pritvirtinti šitą, kad nereikėtų šito šablono, nes kai kelsiu, bus sujungta. Tai dabar žaidžiu su nauja mazga, kad prisiriša ant šito pačio. O, čia labai lėtai šitą darau. Padariau keletą klaidų. Vienas pradžioj reikėjo, daug ką kitaip reikėjo daryti. Aš pabandysiu antrą kartą. O dabar, ką aš bandau taisyti, tai aš po kas kiek laiko pritvirtinu šitaip, kad prispaustų ir tada žiūriu, kur liečiasi. Tai, šitą atrakinu. Ir šitą nuo čia. Tai atrandu, kaip greičiau su šito įrankio, su diržais. Tai va kokią mazgą padariau. Šitą atsiriša. Greičiausiai. Tai dabar apeinu, pažiūriu, ar jį reikia pasukti. Bliam, jis ryte greičiau lipasi. Žaisiu dabar. Prakaituoju ir bandau naują truką. Pažiūrėti, kur liečiasi, neliečiasi. Tai šitas man parodo kažkiek aiškiau, kur kraštas. Kitai būtų ras kokią, dar geresnę medžiagą, kuri pasitrauktų. Kaip plastilinas koksai. Po 11. Ir, čia jis toks, biškį tamsu matyti, bet maždaug jį baigiau. Jis gana arti, jis nėra 100%, bet jis gana giliai einasi, kad kai eis kaištis, tai užteks jam. Labas rytas, va jau 2 diena, mano kūnas kažkaip žino, kad aš noriu prabusti dabar, tai be alarmos 4:30 vėl prabudau. Ir einam dirbti. Vakar baigiau su šituo. Gavau maždaug abudu šonus. Aišku, čia ne puiko, bet čia toks good enough, man atrodo. Ypač kai, čia jau beveik prie galo. Jis čia kaištis ir tikrai laikys. O dabar reikia galvoti, kur dėsiu skersinį. Ir iš kurių šitų rastų. Žinok, nusprendžiau pirmą su šituo, nors paruošio, kad šitas būtų baigtas. Ir kad galėčiau laikinai kokį nors kaištį įkišti. Kur aš padėjau tą kaištį? Tai 2 skylės padariau ir maždaug
su mažyčio atstumu vienas nuo kito, kad jie dar susitrauktų, kai praeis kaištis. Va, radau laikinį kaištį ir radau tai, ką naudosiu kaip skersinį. Šitas, man atrodo, pakankamai ilgas. Dabar reikia pamatuoti, kur aš čia viską darysiu. Kokio aukščio. Vat, nužievinau. Aš jaučiuosi kaip kupranugaris po šito. O va, kodėl reikia nelaukti nužievinti, nes vabaliukai pradeda ėsti. Ir jei būčiau šitą anksčiau daręs, aš būčiau galėjęs jį nulupti. Taip kaip čia padariau originaliai. Bet kadangi po saulės, man atrodo, saulėje pakepę, išdžiuvo ir reikėjo su šituo įrankiu. Nu tai ką, žinosiu, su tais kitais reiktų kuo greičiau nužievinti. Tai va, tas eis skersai. Aš tikiuosi, kad šitas gana didelis. Kaip suprantu, jis nelabai svorio laiko, bet jis daugiau pririša šitos. Va, pusė 9, turiu savo kavą. Biškį žaidžiu su mano ritmu. Einu prie darbų. Dabar jau kokią 4 dieną, kad tokia kaitra visiška dienos metu, kadangi anksti keliuosi, esu pavargęs, bet kur saulė prašviečia, tai negaliu miegoti. Tai palapinė pasidaro per karštą. Bandžiau mano senoji palapinė, galvoje bus daugiau šešėlio, bet išlūžo daug šakų šią žiemą, tai ten per karštą pasidarė. Tai reikia šokinėti per dieną. Bet pamiego kelias valandas čia ir ten. O dabar norėčiau šį vakarą išmatuoti, kaip šitas jungsis. Tai va, aš planuoju, aš šitą skersinį dėsiu maždaug šituo aukščiu. Bandau pamatuoti, kur stovėsiu ir taip toliau. Tai, gal net ir žemiau gali būti, nes grindys gulės aukščiau virš šito. O čia, galvoju, prieš tą matuojant reikėtų šitą labai gerai sujungti. Tai su diržais labai daug, kiekvieną kartą, kai rišu, tai kažkokį naują mazgą gaunu. O čia atradau, kaip pasukti, jeigu aš noriu pasukti vieną. Uodai kanda delną. Tai ten matote, tai padeda man pasukti šitą į šitą pusę, nes su gulščiuku, kuris čia, tai svarbu, kad liktųsi, čia dar reikia biškiutį pasukti. Kai jungiu daryti, kuo daugiau palei kryptį, nes palengvina daug vėliau. Ir tai sakom, maždaug dėl dabar, bet kitaip nusprendžiau, truputį dar čia pavalysiu, kad biškį giliau ir prižadu, jau prieisiu prie to. Aš atradau dabar gerą truką. Aš prižadėjau savo, kad baigsiu su šito junginio, bet toks perfekcionizmas įeina. Ir atradau vietose, kur liečia, kad nereikia jį išardyti, kad čia pat galima krapštyti su kaltu ir paruošti vietas ir tada po to nuimti ir pavalyti giliau. O kitaip aš galvoju, ne kaip išeina pritvirtinti pagal originalias orientacijas, tai bandysiu dabar šitą pritvirtinti pagal kaip jis yra, nuvalyti šitos ir iš naujo perpiešti per per visus galus. Kad
Tai jeigu turi, dėl sekančio, kai darysiu, tai aš kojas nenupjausiu tiksliai, aš maždaug paliksiu kažkiek papildomos vietos, kad galėčiau šitą kuo arčiau jį priglausti ir tada pagal kaip jis yra suglaudęs, tada nupjauti kojas. Kaip nors 12 valandą atėjo, aš nepastebėjau, bet čia kokią pažangą padariau. Aš gan atidžiai nubraukiau, kur rastas, kur jie kertasi. O norėčiau dar biškį pagalvoti, tai atidėsiu iki sekančio permainų. Tai va ką dariau iki 3 ryto. Baigiau viską iki šičia nužievinti. O toliau. Čia gal ir šitokio oro būtų galima kažkiek čia pagalvoti, kaip čia jungsis šitie abi pusės. Nubraukiau, kur praeis rastas. Blin, šį vakarą jau uodai man neleidžia dirbti. Nešeina čia nupiešti, nes bandau kažką padaryti ir 4 uodai už karto ant rankos. Ir nubraukiau, bet labai sunkiai dabar čia. Tupiu čia su citronėlos žvakė, kuri turėtų padėti nuo uodų. Bet tebe zvimbia visur aplinkui uodai. Nieko šitas nedaro. Vos šviesos neduoda. Bet čia dienos atradimas. Aš pamiršau, kur turiu šitą įrankį, kuris kontorą gauna. Ir jis irgi rodo kiek centimetrų. Tai aš su spalvotais piešeliais nupiešiau nubraukti, kur kokio pločio. Ir padariau šabloną anksčiau, kad galėčiau jį padėti lygiai ir nupiešti. Va šio ryto projektas, palapinę visą išpakavau. Ir va, kokią virš valandą lyginau. Bliama kiek vabalų, debesys aplink mane. Tik grįžau iš upės, džiovinos ir dėsiu dabar, čia yra viena apatinė dalis, šitą, kur man atrodo nuo lietaus saugos, nes rytoj turi lyt. Tai va, stovi vėl ir su patobulinto drenažo ir kas nauja, kad čia dabar lygi žemė. Taip sunku tikėti. Tai šią savaitę visai kitoks ritmas žemėje. Toks duoda man pasilgti šaltesnių dienų. Nes vabalai, kaip kažin kas, nuo šio ryto, kai palapinę pastačiau, tai arba būni saulėje ir po kažkiek laiko vienas vabzdis prizurbė ir girdėsi nuolat bet kur eina. Ir kartais dar daugiau pasirodo.
Ypač jeigu prakaituoja, tai šiuo metu visai vengiu darbą, kuris padaryčiau, kad prakaituočiau per dieną, bet kažkiek išėjo padirbti šiandien. Kameros neturėjau, bet išpiešiau su šituo įrankiu aplink čia, kur pjausiu. Kol kas tik padariau ant šito rasto, bet irgi žaidžiau, kaip su šituo įrankiu nupiešti tiesias linijas ir kaip galėt matuoti šitą tiksliau, nes dabar ieškau arba lankstaus metalo ar kažko, kad galėt lygiai tiesias linijas nupiešti. Prabudau po 6 šįryt, kaip faina, kaip pastatai intencija ir kūnas pats prabunda. Taip aš vakar sustojau 11 po 11, nes pasidarė per tamsu, aš nelabai galėjau matyti. Tai čia aš kitaip šitą junginį darau, aš pradedu jį, aš vieną pilnai jau skautavau, o kitą aš jau pamažu darau. Tai aš tik, kad galėčiau pažiūrėti, kur jungiasi, kad, pažiūrėm, vietoj išpjauti visą, aš darau jį dabar palaipsniu ir matau, pavyzdžiui, kad čia per storai šitą nupjoviau, tai čia nubraukiau, kur su pjūklu eiti giliau. Va, neblogą pažangą padariau. Kažkiek čia jau įsileido ir šitas jau daug geriau lendasi negu paskutinis. Per greitai visą išskutau paskutinį, o šitą žiūriu, išpjaunam medieną ir tada darau sekantį pagal pirmą. Vietoj pagal originalus išmatavimus, nes aš jau matau, kaip originalūs išmatavimai jau neteisingai. Va, daug geriau važiuoja šitas. Aš jį gavau gan arti, bet pastebiu, kadangi reikės abidvi pusės padaryti, tai šitą pusę negaliu pilnai užbaigti, iki kol tą padarysiu, nes ta pusė kažkiek nusilenks žemyn ir tai patrauks ir šitas tada irgi žemynės. Tai galiu kažkiek toliau padaryti, bet ribotai kiek. Realiai šiandien tai viską patraukiau. Kitaip, truputį patobulinau šitą junginį ir kaip džiaugiuosi, nes per pusę tiek laiko padariau dar tobulesnį junginį ir, kaip sakiau, tą padarysiu ir tada šitą galėsiu tiksliau užbaigti, bet jis jau stabilus. Norėčiau greit turą duoti su žemė. Kadangi tokia karštos banga, nelyjo, daug kas jau nusvyla, bet, džiaugiuosi, mano obuoliukai, skiepai praėjo šitas ir matau šitas praėjo. O kitaip darže moliūgai, jie labai dabar vargsta. Toks noras yra šitą palaistyti, bet čia auga taip tankiai, tai galvoju,
Nu, tegu stipriausias pragyvens. O čia pankuoliai gražiai auga. Šitas skiepas gražiai auga. O, nu, čia auga tas pats, kas augo prieš tai. Gražgarstės, čia leidžia sėklas, šities daržinės builis. O įdomus pastebėjimas, kad auga pupos čia, kur geresnė žemė ir ten, kur prastesnė žemė. Ir daug geriau tenai auga. O kitaip ramunėlės čia auga, svogūnai, kurios įkišo į žemę, šitie jau kokiais 2-3 metais. Ir brokolis. O šičia, tai kas auga akvariume, tai dar geriau auga negu čia. Čia kalendula. Ir kitaip belė kiek žemuogių. Tai jeigu pažiūrėsite, kad visur, kur čia raudona, tai kadangi čia toks žemuogynas, tai yra krūvo šitokios vietų, kur tik raudona žemuogėmis. Ir tai jo, maždaug tai, kas auga. Oi, o šiltnamyje. Nu, tobulėja viskas. Man įdomu, ar ginkmedžiui čia tokia nesveika spalva. Aš galvoju, reikėtų persodinti vieną šešėlį, nes man atrodo, čia per daug saulės ginkmedžiui. O pastebėjau, kitas dar skiepas praėjo. Šitas vienas iš pirmutinių skiepų. Tai labai prastai jį padariau. Bet keista, kad iš tiek pragyveno. Turiu sakyti, aš labai džiaugiuosi, kad aš neįsipareigoju save su daržo. Kai kurios dalykus palaistau, bet aš tai visai šįmet apleidžiu ir daugumą dėmesio eina prie statybų. Labas rytas. Vakar buvo rasos šventė. Ir pradedu galvoti, kad čia susijęs su lietum, kadangi prisimenu prieš 3 metus tokia sausra ir tik per Jonines baisiai stiprus lietus atėjo. Tai buvom festivalį, kažkokiam sambūryje ant Piliakalnio ir įtariu, kad tenai kažką pagavau, nes valgėm iš bendrų dalykų, iš lėkščių su pirštais. Tai pastebiu, mano kūnas karavo prieš kažką, buvo kažkoks toks karštis, miegodamas, bet stipresnis jau jaučiuos. Galvoju, palyja gerai, susidalgio. Gal net žemuogių pririnksiu pusryčiam ir šiandien jau grįšiu Vilnių. Kitaip man keista, kad kūnas prabunda 4:30 be jokio žadintuvo. Ypač kai toks pavargęs vakar buvau, nešėjau siestą pasidaryti, tai negalėjau vėlai švęsti. Bet nežinau, kodėl nemiego. Bet faina, nes galiu autentiškai dabar pašvęsti rasos šventę. Čia kiek rasos.